Neilgai truko laukti atsakymą į mano video režisieriaus žūtis Mariupolį trečią versiją. Šiandien yra pasirinktas viename iš dienraščių internetinių portalų žanras, kad tai tam visio raskažai, jis nutryja atsirca, nu ir raskazavait dievca mergaitė pasakoja, kurie pradžioje teksto yra sužadėtinė režisieriaus, paskui žmona, paskui vėl sužadėtinė. Ir neįtikinamai man skamba, kur jinai vis bando tvirtinti, kad jie pravažiavo per visus, kaip jinai sako, blokpostus, neparodė paso arba atseit nesuprasdavo pareigūnai. Esu važiavusi į Moldovą ir Padnestrovėje mūsų stabdė separatistai ir tikrino pasus tiek važiuojant į priekį, tiek važiuojant atgal. Į priekį važiuojant lietuvė didmeistrė grubiai su jais šnekėjo, tai jie dar išpurtė ir ar turi pinigų parai pasilikti pagal jų įstatymus Padnestrovėje. Tikrino pinigus. Atgal važiuojant Baltarusės grubiai kalbėjo, bet jie nieko nedarė. Aš tengiuosi nesiginčyti. Mačiau žmonės įlipo su uniformomis, turi savo kažkokią tai tiesą, kad tu ten su jais ginčysis. Nors apie tokią respubliką pirmą kartą išgirdau. Taip, kad tekste aiškinimas, kad niekas neprašė pasų, yra melagingas. Bandant įteikti, kad niekas nežinojo, kad režisierius yra Mariupolė. Toliau antras momentas, kad jie glaudėsi pravoslavų cerkvėje ir ten užeidavo rusų kariai. Tai rodo, kad režisierius rusų nebijojo ir nebuvo jų priešas. Ir ten keisti pasakojimai, kad rusas ten šaudė į mašiną, paskui pasiėmė mašiną, pasiėmė raktelius, pasiėmė mašiną ir paskui jau tik tai jam išėjus pasivaikščiot fotografuojant pastatą, suėmė įtardami, kad yra NATO snaiperis. Ir paskui jį ieškojo. Ten tokia supainiota visa istorija. Ieškojo. Rato gulinti gatvėje. O rusai kariškiai pasakė, neik tenais, ten gali būti užminuota. Tai iš karto Lietuvoje buvo paskelbta ir pasaulyje, kad jį nužudė rusai. O dabar iš šito matome, kad rusai pasakė, neik tenais, ten yra užminuota. Tai jie ne patys tą galėjo padaryti, jeigu perspėjo. Ir netitinka ta antrinė versija, kad sušaudė ir išmetė į gatvę ir aš vos radau. Tai jai padėjo rusai kariškiai pagarbiai įkėlė šalia kitų savo kariškių tą lavoną, uždarė į cinkuotą karstą, atidavė, davė visus leidimus. Tai rodo, kad šita pora nebuvo rusų priešai, nes jisai nušautas dviem šūviais į krūtinę ir į galvą, tai yra nusikalteliškas būdas. Rusai civilių nešaudo, rusai turbūt paleido jį, nes nustatė, kad jis joks ten ne NATO snaiperis, o civilis. Tačiau šitoje istorijoje kliuvo vienas dalykas. Anksčiau išaiškėjo, kad jisai slapta lankydavosi Čečienijoje mokslo tikslais ir buvo sučiuptas ir bėgo atseit nuo Čečienų, tačiau iš šitų visų veiksmų galimai tai rodo, kad jisai nėra Rusijos priešas, nėra Čečienų priešas. Kaip aš anksčiau kelių versiją, nes visiškai trūko informacijos, niekas nieko nesakė. Ir mums yra nesakoma tiesa, greičiausiai žmogus yra padarytas didvyriu per prievartą, kad mes nesužinotume tos istorijos, kaip jį paleido iš suėmimo Čečienai. Tai tiek.